Начнем жильем Майнкрафта. Я тут работу уже нашел кура шмирел. Она меня какие-то бачами там. Ох, фак. Ай. Ахи. Нет. Ой, бля, какой еще гондолой. Ай, ну, шутка. Есть еще зомби. Негра, скажу, какая же нам. Тут далеко нас на атаку. Айрон Кейсер. Угу. Нам еще придется сразу продать. Baby, oh.
Tai vat ir žodžiu. Jūs pamatėte, kad pradžiai buvo nesupratimą. Ir matote karvę. Mes ją turėsim prisivilioti. Ir viliotis karvę su štai. Man tas floro garsas labai baisu. Ir ten dar pasakė. Hello, karvė. Как он просто? Вот это. Это нормально. Man reikia kasyklos ir rasti daug airono. Tai va. Jau čia nauja vieta. Čia koks kreiperis sprogo. Ir ką
mes dar galim nuveikti? Ok, tuoj. Čia matome tokių vat dalykų. Man šitų šiek tiek daug reikia. Man kyla klausimą, kad nėjau viešiuose Ironą išsinkuoti. Nes ko gero. Bet mes dar čia galim šiek tiek pažiūrėti. Labai veikinė, kaip pažiūrėti. Ir čia mes ir pabaigsim. Ir sakau jam iki kitą kartą. Pa, mes gal grįžim namo. Nes šiandien aš irgi čia ir pabaigsim. Да. Окей. И пе.